du kupriai. Seniai, labai seniai, tuose miestelyje gyveno kupriukas, visų vadinamas mažuoju Žaku. Jis buvo klumdirbys, nuolat keliaudavo iš vieno miestelio į kitą, prekiaudamas savo dirbiniais. Mažasis Žakas buvo malonus, visada mandagiai atsakinėdavo į klausimus ir kantriai šypsodavosi, todėl visi jį mėgo. Aplinkiniai žavėjosi negalios nepalaužto kupriuko drąsa, gerbė jį už mandagumą. Tačiau vienas blogas žmogus, vardu Anicetas, visada pavydėjo šauniajam Žakui. Šis nenaudėlis, visų vadinamas nepraustaburniu, nuolat skriausdavo senutes, vaikus, vogdavo vištas ir kiaušinius. Vagis, melagis, keikūnas, pikčiurna – visiška priešingybė mažajam Žakui. Vieną penktadienį, magiškos joninių nakties išvakarėse, mažasis Žakas ėjo alų tiltu. Kuprelis klausėsi, kaip po tiltu gurga upelis, vinguriuojantis per pievas, miškus ir miškelius. Tik staiga išgirdo siaubingus, tarsi iš pragaro sklindančius triksmus. Pasukė seno ąžuolo link, pamatė, raganos puotauja. Nepatiko raganoms, kad mirtingasis įsibrovė į jų šventę, bet jos žinojo, koks mažasis Žakas mandagus ir paslaugus. Todėl nusprendė už tai jam atlyginti. Patarė raganos jam patrinti nugarą, saują ąžuolo lapų. Paklausė kupriukas raganų patarimo ir auštant jo kupra išnyko, tartum jos net nebūtų buvę. Mažasis Žakas nuskubėjo į turgaus aikštę. Lėkė kiek tik kojos neša, nes norėjo pasidžiaugti raganų stebuklu. Šoko, juokėsi, dainavo, visi džiaugėsi kartu su juo. Visi, išskyrus Anicetą, tą storžievį, vagį ir plėšiką, kuris irgi buvo kuprotas. Išgirdęs apie Žako laimę, nedorėlis pamanė, kad keli vokti auksiniai pinigėliai suminkštins raganų širdis ir jos išvaduos jį nuo kupros. Nuėjo jis prie ąžuolo, o ten kilo baisus triukšmas ir... Nedorėlis storžieviui Anicetui išaugo antra kupra. Miestelėnai suprato, kad Anicetas tai buvo nubaustas už blogus darbus. Ėmė iš jo šaipytis ir pravardžiuoti jį žaisliuku. Dar ir dabar, prisimindami šią istoriją, per Letaros karnavalą gatvėmis vaikšto dvi kupriais persirengę miestelėnai.